Rugpjūčio 12-15 dienomis vyks Punsko dienos. Vienas iš renginių bus folkloro festivalis, apie kurį pasakoja Aldona Vaicekauskinė. Taigi, artėja žolinės. Kas šiais metais vyks šiuose kraštuose? Aš noriu tik tai pasakyti keletą žodžių apie folkloro festivalį, kurį organizuoja Lenkijos lietuvių etninės kultūros draugija, Lenkijos lietuvių draugijos pavedimu. Tai jau 12-asis lietuvių folkloro festivalis, kurio pavadinimas kiekvienais metais keičiasi. Šiemet pavadinome jį Ausk sesutė juos tėlas. Ir festivalis yra skirtas tautinio kostiumo metams. Todėl mes ne tik tai dainuosime apie juostas, apie audimą, bus galima išgirsti pasakojimų ir dzūkiškai, ir žemaitiškai, bet taip pat prie scenos bus staklės, šimta virvis pristatys mūsų kraštui būdingas prijuostės, prijuoščių audimą. Taip pat bus ir rinktinių juostų audimo demonstravimas, ir vytinių, ir pintinių. Taip kad tai, kas yra susiję su kostiumu, ir iš Lietuvos atvyks mūsų gera pažįstama Kristina Krūnaitė, kuri pristatys baltiško kostiumo kolekciją, o festivalyje be Lenkijos lietuvių etninės kultūros draugijos folkloro ansamblių kaip Gimtinė, Alna, sutartinių giedotojo Saulalės, Kapela Šalcinukas, taip pat atvažiuos iš Šilutės, tai Šilutės kultūros ir pramogų centro folkloro ansamblis Verdainė. Jie kartu atsiveža Bikavėnų kaimo senųjų kaimo matų centro kapelą Lolitėlė. Ir mes labai labai džiaugiamės, kad mums pažadėjo dalyvauti garsi Lietuvos dainininkė Veronika Pavilioninė. Gal galite pasakyti, kada maždaug visą tai vyks? Tai vyks po sumos 14 valandą, kaip jau įprasta, Punsko bažnyčios aikštėje. O kas dar vyks per festivalį? Mūsų kraštas garsus juostų audimu, bet mums labai smagu, kad mes galėsime pristatyti turbūt žymiausią mūsų krašto audėją, Nastutę Sidarienę, su jos naustų juostų kolekcija. O jos juostos labai įvairios, ir rinktinės, ir vytinės, ir pintinės, jį išmano visas technologijas ir čia tokia labai gera proga pristatyti jos juostas. Ačiū.